sporto klubas. Sveiki, gerbiami klausytojai ir mūsų YouTube kanalo žiūrovai. Su jumis sveikinuosi aš, Vytautas, prie mikrofono čia FM 99 studijoje, na, o sporto klubo laidoje. Šiandien kalbėsim apie, na, vieną iš didžiausių sporto būtent bendruomenių, taip galim drąsiai sakyti, Alytaus sporto ir rekreacijos centrą. Ir plačiau apie tai būtent kaip sekasi ir, na, prasidėjus naujiem mokslo metam ir kloti naują parketą. Šiandien kalbėsiuosi su studijos svečiu, tai Alytaus sporto ir rekreacijos centro direktoriaus pavaduotojų ugdymui Kęstučiu Dambrausku. Sveiki. Labą dieną. Tai pirmiausia, gerbiamas Kęstuti, neseniai įvyko stadione labai graži šventė, tai tokia, na, ir miesto bendruomeniai, kaip suprantu, buvo pristatyta tai, kas vyksta, ką galima rasti Alytaus sporto ir rekreacijos centre, ar ne? Taip, stadione mes padarėm tokią šventę, čia buvom metai kiti, gal darėme sporto salėje, bet gal ne taip efektingai gaudavosi, kaip gavosi stadione. Ir labai dėkingi, kad ir gamta tokį orą puikų, nuostabų pateikė, tai tikrai pavyko renginys. Dalyvavo 22 sporto šakos buvo pristatytos ir buvo sporto šakos pristatomos pradinių klasių mokiniams Alytaus miesto bendrojo ugdymo mokyklos. Žodžiu, buvo pakviestos visos pradinių klasių, tai yra pradinės mokyklos. Pradinių klasių mokiniai buvo pakviesti visi. O, tai labai gerai. Tai vadinasi, galėjo įspūdžių pilnai vaikai pasisemti ir daug greičiausiai to tokio pozityvaus parsinešė vaikai ir namo, nes, na, kaip žinia, vaikai nori išbandyti viską, tai ten treneriai turėjo gerai paplušėti. Tai tikrai taip. Mes pasistengėm, kad vaikučiai galėtų vietoj pabandyti įvairias sporto šakas. Net ir plaukimą buvom suorganizavę baseinėlį, kurį galėjo išbandyti vaikučiai. Yes. Tai tikrai labai dėkingas ir treneriams, kad už tas pastangas, už tą sugebėjimą parodyti tą sporto šaką, kaip jinai atrodo. Ir tie vaikučiai, kurie atėjo, pabandė tikriausiai dalis prisijungs prie mūsų bendruomenės. Iš tiesų reikia paminėti tai, kiek būtent sporto bazių jungia sporto rekreacijos centras, tai jeigu galit, išvardinkit būtent tas keturias, ar ne, vietas. Tai pagrindinė bazė yra sporto rekreacijos centras, sporto rūmai su baseino, visas kompleksas, stadionas, kuris irgi ten vyksta ir didysis mūsų futbolas Alytaus miesto, kur žaidžia miesto komanda. Matučio gatvėje dzido, bokso, orientavimosi sporto ir futbolo treniruotės vyksta. Ir tinklinio centras, kur irgi Miklusienų gatvėje yra, tai vyksta tinklinio treniruotės, varžybos žaidžiamos. Na, ten iš tikrųjų irgi nuostabi bazė. Tai kalbant apie vykdomus dabar atnaujinimo darbus, ar centriniam sporto rūmuose, būtent krepšinio aikštelėje, klojamas parketas yra didžiausi šiuo metu atliekami darbai? Tikriausiai taip, didžiausias projektas, čia europiniai pinigai ir jo vertė yra apie 320 tūkstančių. Ten reikia pakloti apie 2300 kvadratinių metrų parketo, tai bet įmonė, kurie laimėjo tą konkursą, tai nu, tiesiog žaviuosi, kaip praeini, kaip pasižiūri, kaip dirba. Šiandien dienai va jau parketas paklotas, vyksta šlifavimo darbai ir toliau seks lakavimas. Lakavimas irgi ten 4 kartai reikės lakuoti. Tai, ir jie planuose turi, kas spalio 10 dienai tikriausiai tuos darbus ir atliks. Spalio 10 jau turėtų būti. Spalio parketas bus, bet dar mes ten pirkimą turim irgi krepšinio stovų, norim pakeisti stovus, kurie buvo likščiol, jie bus 3 kart lengvesni, nes jeigu tas senasis stovas sveria apie 3 tonas, šitas svers apie toną 200-300. Na ir kada jau galima tikėtis, kad vyks varžybos
Nu tai taip viskas, jeigu sėkmingai klostysis, tai tikimės, kad lapkričio mėnesį mes jau ant to parketo išbėgsim. Nes pagal sutartį stovai turėtų atvažiuoti apie spalio 21, tai ten reikalinga irgi jų jos pritaikyti. Ten yra inkaravimo sistema, tai reikės dar irgi darbus atlikti inkaravimo ten. Mhm. Tai aišku, reikia paminėti, kad ne tik krepšinis yra žaidžiamas ant parketo, ir rankininkai, ir dar kitos sporto šakos irgi naudojasi. Tikrai taip, ir salė yra tam ir padaryta, kad yra, jeigu transformuojam areną, tai yra dvi aikštelės, tai yra viena pusė, kur žaidžiama treniruotės ir vaikų varžybos, tai krepšinio, kitoje pusėje vyksta rankinio futbolo treniruotės. Beje, paminėjo 320 tūkstančių, bet čia jau be stovų krepšinio, ar ne, ta kaina? Čia visa kaina jau. Visa, su stovai, su viskuo. Na ir galim sakyti, ar ne, kad greičiausiai bus tada po visų atliktų darbų Lietuvoje naujausias parketas? Ir... Parketas tikriausiai naujausias bus. Pačių salė, aišku, jinai čia buvo po rekonstrukcijos atnaujinta 10 metais, kada įvyko 11 metais Europos čempionatas. Na, dabar galėsim džiaugtis vienu naujausiu parketu. Belieka linkėti, aišku, ir sportininkams ant jo siekti aukščiausių rezultatų. Kalbant apie apskritai sporto šakas, sporto būrelius, kiek vienyje sporto šakų būtent po jūsų stogu? Po mūsų stogu tai yra 23 sporto šakos ir dirba apie 73 treneriai ir sporto šakas lanko, va dabar pagal rugsėjo mėnesį mes tarifikaciją pasidarėm, tai minimalus tas skaičius yra 1600. Vaikučių, bet kiekvienas treneris, kiekvienas savo grupė treneris turi dar vieną kitą papildomai, tai tikriausiai tas skaičius bus didesnis, bus tikrai apie kokį 1700, jeigu... Tai iš tikrųjų reikia ir žmogiškųjų išteklių, tai yra trenerių norint sutikti paslaugą, tai nemaža ir bendruomenė gaunasi. Tai bendruomenė didelė mūsų yra ir džiugu, kad treneriai yra profesionaliai žiūri į savo darbą ir stengiamės padėti miesto gyventojams, mažiesiems gyventojams, kurie nori ateiti pas mus lankyti sporto šakas, vieną ar kitą renkasi, nesvarbu, bet jie yra jau kaip ir mūsų bendruomenė. O visada, aišku, na, gyvenimas toks yra. Kažkas ateina, kažkas išeina, kažkas baigia savo karjerą ar darbą tiesiog, kaip ir treneriai. Tai kaip su jaunų trenerių pritraukimu? Čia, aišku, visiems nuo mokyklų mokytojų, nuo gydytojų, čia greičiausiai ir jum yra irgi toks, na, iššūkis, o gal ir ne? Tikrai iššūkis didelis yra, tas senėjimas ne tik, kad pas mus, bet ir mes matom ir medikai, ir mokytojai, visose srityse mes turim tą tokį senėjimą ir tą jaunimą reikia kažkaip bandyti ieškoti variantų pritraukti. Mums šiais metais pavyko 4 jaunuolius pritraukti, jaunus trenerius, kurie vat, imasi, tikimės, kad jiems patiks tas darbas ir jie užsiliks mūsų kolektyvę ir tęs tą veiklą. Matu, čia būtent centrą irgi paminėjote, ten ar jau yra įvykę darbai atnaujinimo, ar nes buvo kalbama prieš laiko? Ten daugiau tokie kosmetiniai patvarkymai buvo, ten šiltinimo, tai, bet tokių iš pagrindų ten tokių darbų ir nevykdė. Baseinas. Kokia situacija yra su baseinu, nes na, vasarą džiaugiamės jį ilga, bet vis tiek jau beldžiasi šaltasis metų laikas. Tai baseinas yra jau veikiantis, nuo 23 dienos jis prima ir miesto gyventojus, gali ateiti, maudytis, naudotis pirtimis. Ir treniruotės vyksta jau trečią savaitę, jeigu aš nesuprantu. Vandensidžio. Ir vandensidžio, ir plaukimo treniruotės vyksta, tai... Vadinasi, viskas pilnu tempu. Kalbant apie štai būtent turimą Alytuje sporto bazę, ar galim sakyti, kad na, mes, imant miesto mastelį ir būtent turimą
bazę, sporto bazę, na tikrai galim patenkinti be maž bet kurio gyventojo sportinį skonį. Na, nežinau, ko mes čia taip dabar greitai nepasakysiu, ko negalim patenkinti, bet ir šaudimas yra ir panašus dalykai, tai na, net nežinau, ar sulaukėt, pavyzdžiui, užklausimų, kad ar yra pasiūstas ar tas, na, kur sakot, ne. Dabar net, aš sakau, nesugalvoju. Tikrai įvairovė labai didelė, bet visą laiką irgi žmonių įvairovė dar didesnė galbūt. Noru, ar ne? Ir tokių paklausimų, kad nu, galbūt va, turi tokią sporto šaką. Nu, neturim. Tai gal galėtume ten, nu, bet tam, kad ją kultivuot, reikalingi žmogiški ištekliai. Uh-huh, uh-huh. Jeigu mes neturim žmogaus, kuris galėtų treniruoti, pristatyti tą sporto šaką, tai... Kas dabar populiariausiai yra šiaip pajamus? Futbolas, krepšinis, rankinį ir tą populiarumą dar norėčiau paminėti, kad labai sukuria pats treneris. Jeigu jis susima su vaikučiais viską, tai ten kaip aplipę būna. Žodžiu, jau nuo jo priklauso, taip. Vaikai atėja, lieka. Ir, tikrai taip. Dar aišku, ateina ir draugai, greičiausiai su. Ir tada ateina draugai. Va dabar irgi žinau atvejais, kai čia į vieną sporto šaką atėjo berniukas, pabandė ir tada dar draugai atėjo. Irgi, nes draugas atėjo, mes irgi ateinam. Greičiausiai dar tą populiarumą vėlgi augina turimos tas tokios reprezentacinės komandos. Na, rankinio Varsa yra, futbolo Dainava, Dainavos futbolo klubas tinklinį dabar, aš manau, kad atranda irgi nemažai ir tinklinio centrą atranda, nes aš kaip pasakau, kad yra tinklinio centras, nes visi galvoja, kad yra centrinėse rūmose žaidžiama varžybos rungtynės. Sakau, ne, yra, o kur, kaip, ir kai kiek su kom nuvažiuoju, parodau pirmą kartą, tai vau, sako, tai čia fantastika. Tai irgi vykstančios tos Alitus Ultra tinklinio klubas, tai dabar, na, dar jeigu kažką pamiršau, rklgut.krepšininkės, tai irgi jos, na, tos komandos greičiausiai irgi duoda, inspiruoja, kad ateitų mažieji iškotų tų sporto šakų ir užsiėmimai būtų. Tikrai taip, tos didysis tas sportas tikrai duoda va, tą impulsą vaikams, kurie stebi tėveliams, nes čia ne tik kad Alytaus miesto masteliu va stebėt, bet mes žinome daug atvejų, va, kaip ir Meilutytė. Olimpinė čempionė tapo. Iššovė. Koks anšlagas buvo, va, ir baseinų reikia Lietuvoje statyti, ir vaikučiai ten nori būti lygiuotis į ją. Tas pats su futbolo komanda, tas pats su rankinio, tas pats, va dabar ateina krepšinio komanda, sugrįžta NKL nacionalinio krepšinio lygoje, tai tikimės irgi bus postumis vaikučiams, kad eit, lankyti treniruotės ir pabandyti patekti į tas gretas. Na taip, lieka tik tai iš tikrųjų kaip ir dar kartą galim pakartoti, sulaukti tos galimybės, kad kuo greičiau, na, greičiau jau nebus, suprantu, kad lapkričio pirmai bus parketas ir tiek rankininkai, tiek krepšininkai ar ne jau galės kviesti į rungtynes. Tikrai mes su nekantrumu laukiam, norim, meldžiamės ten, kad greičiau ten padarytų, bet mes žinom, kad susitarimai, ten darbų eigos, viską, nu, nepaskubinsi tų dalykų ir tiesiog nu, kantriai turim išlaukti ir tada pasiruošti priimti. Tai irgi tarėmės ir su krepšinio federacija, galbūt va, tą progą kažkokį renginuką pritraukti į Alytų. Ten ar rinktinių, ar kažkokios komandos atvažiuotų žinomės, nes sužaisti. Nes parketas prieš tai reikia paminėti, iš tikrųjų net būdavo kritikuojamas ir linksniuojamas, kad na, avarinės būklės, tai dabar tikrai drąsiai galima ar ne tikėtis net sporto kažkokių krepšinių renginių. Tikrai bus, aš manau, kad mes tą problemą turėjom, kada tas parketas buvo jau avarinės būklės ir kada... Su Balčiūnu geras santykis yra, nes čia vėlgi greičiausiai vėl. Nu, mes sutarėm su Balčiūnu, tai, viskas. Aš manau, ten problemų pabendraujam viską, jie buvo atvažiavę ir į Alytų čia, ir, nu, tai aš manau, kad ten rasim. Na, man padau, kad Alytus yra nusipelnęs ir tokio renginio didesnio, na, dabar turint puikų parketą. Ir neseniai Alytaus sporto rekreacijos centras, būtent sužinojo, kad naujas vadovas bus, konkursą laimėjo.
Tai apsitai žvelgiant į tai darbai dabar yra vykstantis, jūsų matymas, kokie artimiausi, tokie didžiausi iššūkiai darbai laukia? Nu, didžiausiai iššūkiai tai laukia irgi, kaip mes dabar šiandien turime grindų keitimą, parketo keitimą, tai irgi dar laukia vienas projektas baseinė, ten irgi europinis pinigėlis, ten rekonstrukcija vyks. Atnaujinti dar? Taip, turim kalbėti apie stadiono veją, turim stadiono takus problematiškus, kur irgi reikia dangą keisti, nes jau ten, jeigu teko stadione būti, tai ten ta tolimesnė pusė, tai irgi kai jau betono lopai matosi. Iškrukinėjusi. Nu, nesaugu ir lengvatlečiams bėgti ir tokiu atveju, ar ne, vėlgi atnaujinus tą dangą, viską būtų galima galvoti apie vėl na, Lietuvos mastu, gal ir net už Lietuvos ribų galimus surengti renginius sporto? Taip, Lietuvos čempionatus čia organizuoja Lengvosios atletikos federacija, tačiau jeigu rimtesnį tarptautinį, mes turim problemą, mums trūksta dviejų takelių. Nu taip, čia va ta bėda iš tikrųjų. Nu. Kažkada pataupyta buvo, dabar dėja, bet atsiliepė visą tai. Tai suprantu, kad darbų netruks. Kalbant apie baseiną, tai ar tie darbai gali jau prasidėti štai šį šaltąjį sezoną? Na, kitaip sakant, baseino veikimo sezoną artimiausia, ar lauksit vasaros, kada užsidaro? Ir mato, ten reikalingi ir projektai, ir pinigus numatyti reikia, tai o biudžetą svarstysim tik lapkritį gruodį, priėmimas vyks sausio vasario mėnesį, po biudžeto vis tiek mėnesis praeis, nu tai tikimės, taip dėliojomės, kad tikriausiai mes tą sezoną savo pabaigsim ir tada galėtum leisti statybininkus, kurie jau tuos darbus atlikinėtų, tvarkytų ir kad mes vėl rugsėje galėtum pradėti laiku. Mm. Tai mūsų tokie norai didžiausiai yra, o kaip viskas susiklostys, tai bus matyti ar ne? Bus matyti. Vėlgi, stadione kiti iššūkiai, ar ne, darbus reikia atlikti šiltuoju greičiausiai metų laiku, o tuo metų laiku vyksta ir futbolo rungtynės, ir lengvosios atletikos, tai na, kažkaip turės ar ne pakentėti visi. Tai tikriausiai, jeigu, nes ten dar šiandien neturim nei projektų, nieko, bet tikimės, kad greitų laikų gal pavyks ką, nes irgi planuojam teikti ir į nacionalinę sporto agentūrą projektus, va, laukiam kvietimo, ten irgi truputį įstrigę dėl kažkokių tai kliūčių yra, tai galvojam, kad tenai steiksim projektą dėl bėgimo takų. Tas pas tribūnas reikia irgi, ten sėdimos vietos šiandien padaryta tik pačios tribūnos, o tokie mūsų norai yra, kad ten ir būtų sėdimos vietos žmonėms, žiūrovui. Tai vadinasi, ateitų būtent į tuos darbus, būtų investuojama ne tik tais miestų pinigai, kaip suprantu, bet ir europiniai ar vyriausybės. Tai čia tokia pozicija yra mūsų, kad jeigu yra galimybė pritraukti projektus kažkokius, ar jie bus europiniai ar šalies masto, tai pirmiausia bandyti tuos dalykus, ir o miestas visą laiką prisideda. Prie kiekvieno projekto mes turim prisidėti ir miesto lėšom. Tai žinoma, na, o svarbiausia, kad aš visada kviečiu klausytojus išnaudoti tą, ką siūlo miestas, tas galimybes, tas bazes, ateiti, sportuoti, pasinaudoti, suteiktą galimybę. Ir ar rotacija būna, na, greičiausiai būna, ar ne, mokslo metų pradžioj, kai vaikai ateina, na, ir jie ieško tos sporto šakos, bet ir ta rotacija ir galima. Tikrai taip, pradiniam rengime ypatingai ta rotacija gal didesnė yra, vėliau jau kada mes pasiekėm kitą lygį, meistriškumo ugdymą, meistriškumo tobulinimą, jau ta rotacija sumažėja minimaliai, ten vienas kitas gal pasikeičia metų eigoj, o pradiniam rengime tai būna irgi, kad tie vaikučiai eina, bando ir vieną sporto šaką, jau žiūrėk, jau kitą savaitę ar ten kitą mėnesį jau kitoj sporto šakoj tas pas vaikutės, nu ir jie praeina. Gal ir gerai yra taip. Tai jie įsirenka tas, kas yra geriausia, kas jiems yra prie širdies.
Na taip, ir mes saugę norim išbandyti dar nebandytus dalykus, tai irgi, o belieka tik dar kartą pakviesti naudotis miesto teikiama infrastruktūra, galimybėmis apsilankyti Alytaus sporto rekreacijos centre. Aš noriu padėkoti, kad mūsų studijoje šiandien apsilankė Alytaus sporto rekreacijos centro direktoriaus pavaduotojas ugdymui Kęstutis Dambrauskas. Ačiū jum ir palinkėti gerų darbų, na ir visus pakviesti, kai jau vyks arenoje rungtynės, ar rankinio, ar krepšinio, ar kino kito, tai būtinai ateiti. Tikrai norim pakviesti irgi tiek krepšinis, tiek rankinis, tiek futbolas, tiek plaukimo varžybos vyksta. Tikrai kviečiam visus apsilankyti ir galbūt ne tik, kad varžybas pažiūrėt, bet gal ir patys vaikučiai įsijungtų į tas veiklas ir kviečiam visus. Kviečiam gerbiamieji, aš dėkoju mūsų svečiui, na ir pašnekovą kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.